Išsimaudžio. Kas laikė, traukė ranką. Antras mečas. Dar kaip speselį kuinas apsimaudo. Kad neįsiporinat kojų. Nu, bent jau apačią nereikės plaut labai daug. Akcijonai prasideda. Laikau ją apačią. O, tu drosas. Oi, kur čia dabar kelias? O, dar naujas kelias. Oi, visau. Ir vėl iš... Eik, visau. Gerai nebebus. Oi, tu sau. Nesitikėjau. Tu sau. Vos tai išlaiko mūsų vaikų. Vos. Sau.
šiauriau. Šimtą aštuom laipsnių kampu plūvoj. Tai giliai. Tavo tu nereikia kvinti. Ką giliai. Tavai tai žiūrėj. Tam kokie 30 cm bent jau. Eik, tu savo per kanakos lapus trankus. Gilinimtai.
Vorreiter, ja. Geiles Sohn.